Šiandien keliaujame į Dundagą, nedidelį Kuršo miestelį Latvijoje, kuriame istorija prasideda nuo storų viduramžių pilies mūrų. Dundagos pilis pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėta dar 1245 metais, o 13 amžiaus antroje pusėje ją pasistatydino Rygos katedros kapitula. O vėlesniais amžiais ši pilis atliko ir tvirtovės, ir dvaro centro vaidmenį. Tad apžiūrėsime pagal galimybės ir šį bei tą papasakosime. Taip, esame Latvijoje ir lankomės Dundagos pilyje. Tai taip pat sena pilis, pradėta statyti 13 amžiuje. Vėliau priklausė įvairioms giminėms. Pilis gana didelė. Šiaip yra išlikę iš esmės gerai išsilaikiusi, nepaisant to, kad galbūt reikėtų tam tikros rekonstrukcijos žiūrint iš dabartinių pozicijų. Tačiau pilis keletą kartų degė, buvo atstatyta, perstatyta. Ir paskutinį kartą gaisras buvo 1905 metais. Žinoma, sovietmečio pilis tam tikra prasme buvo gerokai nugyventa ir pamiršta. Čia veikia mokyklos, keletas mokyklų. Ir šiuo metu taip pat pilyje veikia meno ir muzikos mokykla, kaip Nepamaliojo švietimo įstaiga, taip pat yra viešbutis, yra taip pat, nelabai gausiai, bet tam tikrų ekspozicijų. Pastatas tikrai įdomus, yra gerai pastatytas, sienų storis siekia 2, net 3 metrus. Yra uždaras vidinis kiemas, kuriame dabar esame, taip pat išsaugotas kiemo grindinys, ir panašiai. Dabartiniu metu pilis lankoma be abejo turistų ir ne tik, vyksta įvairios šventės, renginiai, netgi vestuvių ceremonijos, kadangi yra viešbutis, yra tam pritaikytos patalpos. Žodžiu, tikrai įdomi, verta dėmesio pilis, bet kuriuo atveju istorinė, sena ir įdomu susipažinti, sužinoti. Dundaga ramus šiaurės Kuršo miestelis Latvijoje, kaip jau minėjome, ir jo centre stovi pastatas, kuris iškart išduoda, kad ši vieta turi daug gilesnę istoriją. Tai Dundagos pilis. Kaip jau minėjome, viena didžiausių ir geriausiai išsilaikiusių viduramžių pilių šiaurės Kurše. Nors šiandien ją matome kaip kultūros, renginių ir lankytojų traukos vietą, tačiau jos pradžia buvo kur kas griežtesnė ir sudėtingesnė. Tad einame į pilį ir tikimės, kad pavyks iš arčiau ją apžiūrėti. Dar prieš iškylant mūriniai piliai, ši vieta buvo susijusi su kuršiais. Yra manoma, kad pilis pastatyta netoli senesnės kuršių gyvenvietės ar piliakalnio teritorijos. Tai yra gana svarbu, nes rodo, kad Dundaga neatsirado, kaip sakoma, tuščioje vietoje, čia jau buvo gyvenama ir anksčiau. Pilis buvo statoma mažame pusiasalyje, kurį formavo Pacė upės vandenis, o nuo sausumos ji buvo atskirta gynybiniu grioviu. Neįprasta tai, kad pilis neužėmė pačios saugiausios pusiasalio vietos. Dalis teritorijos buvo susijusi su senaja kuršių gyvenviete.
Ekspozicijose pristatoma pilies istorija, jos statybos etapai, buvę savininkai ir Dundagos krašto praeitis. Pilyje taip pat galima pamatyti meno, medalių ir krašto istorijai skirtų įvairių pristatymų. Ir šios ekspozicijos išties padeda pažvelgti į Dundagą ne tik kaip į seną pilį, bet kaip į gyvą vietą, kurioje galima matyti skirtingus laikus, žmonės bei jų pasakojimus. Taip Dundagos pilis tampa ne vien architektūros paminklu, bet ir erdvė, kur istorija pasakojama per daiktus, atminimą, ir žinoma vietos žmonių istorijas. Pilyje, kaip matome, yra ir audimo dirbtuvės. Būtent pilies erdvėse galima pamatyti daug audimo staklių, siūlų, rašto pavyzdžių ir kitų tradiciniam amatui reikalingų priemonių. Audimas čia tampa ne tik technika, bet ir pasakojimu apie žmonės, jų buitį, kūrybiškumą ir gebėjimą iš paprastų medžiagų sukurti tai, kas gražu ir reikalinga. Kiekvienas raštas, kiekviena spalva ir kiekvienas audinio fragmentas primena, kad kultūros paveldas slypi ne tik pastatuose ar dokumentuose, bet ir amatuose, perduodamas iš kartos į kartą. Pilyje, kaip jau minėjome, yra vedybų ceremonijų salė. Be to, Dundagos pilyje veikianti meno ir muzikos mokykla jungia istoriją su dabartimi. Vaikai ir jaunimas čia mokosi muzikos, dailės, kūrybinės raiškos, lavina savo gebėjimus aplinkoje, kuri pati savaime įkvepia. Storos pilies sienos, senas kiemas ir istorinė atmosfera tampa ne tik fonu, bet ir savotiško ugdymo dalimi. Be to, Dundagos pilis garsėja ir legendomis. Viena žinomiausia apie žaliąją mergelę, kurią ir matome. Tokios istorijos svarbios ne mažiau nei datos, nes jos parodo, kaip vietos žmonės suvokia pilį. Akmenys ir mūras saugo faktus, o legendos emocinę atmintį. Ir populiariausias būtent yra pasakojimas apie žaliąją mergelę. Dundagos pilis buvo statoma kaip uždaro kiemo pilis. Tai reiškia, kad jos pagrindą sudarė mūrai, juosiantis vidinį kiemą, prie kurių vėliau buvo glaudžiami gyvenamieji ir ūkiniai korpusai. Viduramžių architektūros šaltiniai, pavyzdžiui, nurodo stačiakampį pilies planą apie 48-70 metrų gynybinį perimetrą. Pagrindinė pietinė pilies dalis buvo atskirta nuo priešpilio ar ūkinės dalies skersinė siena. Sienų seniausias dalis buvo mūrytos iš lauko akmenų, o plytos, labai tikėtina, naudotos vėlesnių perstatymų metu. Apačioje buvo ūkinės ir pagalbinės patalpos, o viršutinėse aukštose gyvenamosios erdvės. Toks išdėstymas buvo būdingas viduramžių pilims, apačia paprastai darbui, sandėliavimui ir apsaugai, viršus valdžiai ir gyvenimui. Apie 17 amžių Dundagos pilis pradėjo virsti gražesnė, patogesnė ir labiau reprezentacinė dvaro rezidencija.
nes jeigu viduramžių pilis buvo kuriama išgyvenimui, kontroliai ir gynybai, tai dvaro pilis be abejo gyvenimui, statusui ir reprezentacijai. Na ir joje turėjo būti ne tik sandėliai ir gynybiniai renginiai, bet ir patalpos šeimininkams, svečiams, administracijai, tarnams, maldai be abejo ir įvairioms šventėms. Na, šalia pilies esantis parkas taip pat yra svarbi Dundagos istorijos dalis. Jo pradžia siejama su 17 amžiumi, kai dvarą valdė von der Osten-Sakenų giminė. Šiaurinė parko dalis buvo formuojama reguliariomis liepų alėjomis, na, o pietinė kur kas laisvesnio plano su plačiais vaizdais, ąžuolais ir kitais įvairiais medžiais. Parko plotas beje siekia beveik 22 hektarus, na ir jame auga apie 50 rūšių medžių, yra senų ąžuolų, na, o valstybės jis saugomas nuo 1957 metų. Reikia pasakyti, kad dvaro laikais parkas buvo vadinamas ir elnynu, nes čia laikyti ir medžioti elniai. Dundagoje netoli pilies ir miestelio centro taip pat yra evangelikų liuteronų bažnyčia. Dar vienas svarbus šios vietovės istorinis akcentas. Na, jie liudija laikotarpį, kai Kurše stiprias šaknis įleido liuteronybė, o bažnyčia tapo ne tik maldos, bet ir bendruomenės susibūrimo vieta. Na, bažnyčia nėra tokia masyvi kaip pilis, kaip matome, tačiau papildo bendrą istorinį Dundagos vaizdą. Na, Dundaga yra miestelis šiaurės vakaruose, Latvijoje, Kuršo regione, Talšos savivaldybėje. Miestelėje gyvena apie 1500 žmonių. Dundagos, beje, vidurinė mokykla taip pat yra Talšos savivaldybės įkurta bendrojo vidurinio ugdymo įstaiga. Ir ši mokykla yra dviejuose atskiruose pastatuose. Vienas iš jų vadinama Mažoji mokykla, pastatytas 1955 metais, na, o kita Didžioji mokykla pastatyta 1975 metais ir čia mokosi 5-12 klasių mokiniai. Dundagos baptistų bažnyčia taip pat primena dar vieną miestelio bendruomenės istorijos puslapį, nors pats pastatas iškilo tik 1995 metais, baptistų bendruomenė čia gyvavo daug anksčiau. Ilgą laiką ji neturėjo savo bažnyčios, todėl tikintieji rinkdavosi privačiuose namuose, na, o didesnių švenčių metu netgi pilyje ar liuteronų bažnyčioje. Šiandien baptistų bažnyčia, kaip matome, liudija apie Dundagos religinę įvairovę ir bendruomenės atkaklumą išsaugoti savo tikėjimo vietą. Beje, šiandien Dundagos pilies pasakojimą puikiai papildo netikėtas simbolis, būtent krokodilas. Jis susijęs su iš Dundagos krašto kilusiu Arvydu Blumentaliu, kuris Australijoje išgarsėjo kaip krokodilų medžiotojas ir opalų ieškotojas. Pilyje veikia ir ekspozicija Crocodile's Nest, atidaryta 2008 metais.
ir skirta šiam neįprastam Dundagos žmogui. Tačiau apie tai plačiau nepasakosime, paliksime savarankiškai pažinčiai. Nors mūsų apsilankimas Dundagoje buvo trumpas, jis leido bent trumpam pasinerti į viduramžių atmosferą. Tai buvo trumpas sustojimas, bet pakankamas, kad suprastume. Dundaga tai ne tik lankytinas objektas, tai vieta, kur istorija dar turi balsą, o viduramžių šešėlis tyliai lydi šiandieninį miestelio gyvenimą. Iki kitų kelionių.